Labai diena, Rinkos aikštės TV žiūrovai. Šiandieną savo studiją iškeitėme į akademijoje esančio Lietuvos agrarinių ir miškų mokslų centro Žemdirbystės instituto erdves. Instituto mokslininkai nudžiugino visą Lietuvą, paskelbė, kad turi sprendimą, kaip sutvirtinti slenkantį Gedimino kalno šlaitą. Apie tai ir pasikalbėsime su instituto direktoriumi daktaru Gintaru Brazausku. Labai diena. Labai diena. Taigi, koks tas instituto mokslininkų siūlymas, kuris galėtų padėti išgelbėti mūsų šalies istorinį paminklą? Na, siūlymas nėra kardinaliai naujas. Šiuos augalus tiek institute, tiek pasaulyje žmonės žino jau nuo seniau. Praeitą savaitę Vilniuje vyko kaip tik tarptautinė konferencija žolinių ir baltyminių augalų selekcija genomikos erioje aptarti. Ir vienoje iš sekcijų taip pat kalbėjome apie naujų hibridų augalų, tarprūšinių hibridų, netgi tarpgentinių hibridų panaudojimą įvairioms paskirtims. Ir šioje diskusijoje taip pat kilo idėjų, kad galbūt šis augalas puikiai tiktų ir Gedimino šlaitams apželdinti. O šis augalas vadinamas eraičinsvidrė, dviejų žodžių sudurtinis pavadinimas. Žemės ūkyje nuo seno naudojamos eraičinai ir svidrės. Tai jų hibridas ir yra eraičinsvidrė, nauja augalų rūšis, žmogaus sukurta augalų rūšis. Šis augalas paprastai pritaikomas pašarui, tai puiki pašarinė žolė, savyje apjungianti dvi šių augalų rūšių gerąsias savybės. Tai raičinai jie yra atsparus augalas, tinkantis augti atšiauresnio klimato sąlygomis, o svidrė yra labai kokybiškas pašarinis augalas. Puikiai tinkantis augalų gyvūnų įsisavinimui, mėgstamas gyvūnų ir turintis geras šitas agronominės savybės. Prieš maždaug 40 metų mokslininkai sugalvojo, kad šias savybės būtų galima apjungti tarpusavėje ir pradėjo tarpusavėje kryžminti šios augalus. Ir taip gavo tarpgentinius hibridus, kurie plačiai buvo naudojami žemės ūkio pašarų gamybai. Tačiau vos prieš 5 metus Jungtinės karalystės mokslininkai nustatė, kad šie augalai turi dar vieną iki tol nežinomą savybę. Tai yra, kad šiais augalais apželdinti šlaitai sugeria iki 50% daugiau vandens negu tėviniai augalai arba tėvinės rūšis. Tai buvo gan netikėtas atradimas ir paskelbtas viename iš labiausiai žinomų pasaulio mokslo žurnalų, žurnalas Nature, puikiai žinomas mokslininkų tarpe. Tai rodo, kad šis atradimas tikrai yra svarbus ir jis išnaudojamas Didžiojoje Britanijoje, kur pastaraisiais metais aktuali potvinių problema. Manoma, kad efektyviai padeda spręsti šią potvinių problemą, kadangi augalas turi labai gerai išvystytą šaknų sistemą ir suformuoja tokį specifinį poringą dirvožemį, kuris ir padeda sugerti tą didesnį vandens kiekį. O reikėtų šį augalo hibridą dar kaip nors tobulinti, kad jis būtų tinkamas būtent Lietuvos klimatui ir dirvai? Tobulinti nereikėtų, nes kadangi mes turime jau veislių sukurtų šios augalo rūšies, šio hibrido, jau daugiau nei 20-30 metų mūsų institute yra kuriami šie augalai, jie testuojami mūsų sąlygomis, taigi yra prisitaikę prie mūsų klimato sąlygų ir manome, kad jie puikiai tiktų jau dabar naudoti Gedimino kalno šlaitų apželdinimui. Tačiau savaime suprantama, nereiktų pasirinkti vienintelio šio augalo. Būtina, kaip ir paprastai, apželdinimui naudojami įvairių augalų rūšių mišiniai, sieklų, veislių mišiniai. Tokie mišiniai padeda užpildyti visas galimas nišas ir tokiu būdu suformuoti tvarią žolinę dangą. O kokiais tikslais apskritai yra kuriami augalų hibridai ir kokia yra instituto mokslininkų patirtis šioje srityje? Klasikinių pavyzdžių hibridai yra kuriami išgauti kažkokiams ypatingoms augalų savybėms. Ir hibridinė selekcija buvo labiausiai išplėtota kukurūzų hibridų kūrime Jungtinėse Amerikos valstijose, taip vadinami išgauti heterozės efektui, kuomet hibridinis augalas yra dar derlingesnis už abu tėvus, kurie naudoti to hibrido sukūrimui.
Raičins vidurio hybridų kūrime daugiau buvo siekiama apjungti dvi skirtingas savybės, kaip jau ir minėjau, raičino atsparumą nepalankiom sąlygom ir svidrės puikia kokybė. Ir tai pavyko, sukurtos raičins vidurės plačiai auginamos visame pasaulyje, taip pat ir Lietuvoje, kur labiausiai prisitaikė yra žinoma Lietuvoje išvestos raičins vidurių veislės. Hybridai gali būti kuriami ir aišku kitų augalų rūšių. Kiek plačiau jie naudojami kryžmadulkių augalų hybridų kūrimui. Pasibaigė Vilniuje vykusi didelė konferencija. Kokių svarbių Lietuvai naujienų ten išgirdote? Vilniuje ką tik baigėsi tarptautinė Eukarpija, tai Europos selekcininkų mokslinės organizacijos kas dvimetinis susitikimas. Kas dvejus metus susirenka augalų selekcijos mokslininkai bei privačių firmų selekcininkai ir aptarė naujausius pasiekimus augalų selekcijos srityje. Taip pat ir šiame susitikime dalyvavo daugybė užsienio šalių mokslininkų, iš viso net iš 25 šalių, daugiausiai žinoma Europos, bet taip pat turėjome selekcininkų ir iš Naujosios Zelandijos, Japonijos, Jungtinės Amerikos valstijų, Kanados. Taigi gan susilaukė didelio populiarumo šis renginys, nes jame buvo aptarta daug svarbių klausimų. Ir vienas, turbūt, pradėjome šią konferenciją nuo genetinių išteklių panaudojimų selekcijoje. Kaip žinia, kiekviena šalis renka nykstančių augalų sėklas ir jie saugo genų bankuose, taip pat ir Lietuvoje. Ir paskui tie genetiniai ištekliai naudojami selekcijos programuose, ieškant ypatingų augalų tarpų. Tai mes taip pat dalyvavome, šioje konferencijoje buvo pristatytas projekto rezultatai, projekto, kuriame taip pat ir mes dalyvavome kartu su Skandinavijos ir kitomis Baltijos šalimis, ilgametis projektas, kuriant naujus genotipus ateities klimatui. Rezultatai kol kas preliminarūs, tačiau daug žadantis, manoma, kad genetinių išteklių saugyklose galima aptikti vertingų genotipų ir juos sėkmingai panaudoti selekcijos programuose. Kita įdomų pranešimą paminėčiau Steveno Jetso iš Šveicarijos federacinio technologijų instituto, kuris pristatė naujausius genominius metodus žolinių augalų selekcijoje, pradedant nuo DNR žymeklių paieškos iki viso genomo sekvenavimo, sekos nustatymo ir gautų rezultatų panaudojimo spartesniai selekcijai, spartesniam augalų veislių kūrimui. Dėkoju, direktoriau, už pokalbį. Ačiū Jums. Ačiū žiūrovai ir Jums. Iki kitų susitikimų. Sudie.